finale ir pirmieji įspūdžiai po finalo? Na, dėkui, be abejo, labai džiaugiuosi. Tai tas pirmasis toks įspūdis. Finalas buvo geras, varžovė labai neblogai žaidė. Nesijaučiu prie stalo labai komfortiškai, visą laiką šalta truputėlį buvo toks. Bet viskas gavosi gerai, džiaugiuosi, šis turnyras toks man yra gana geras, be didelių kažkokių klaidų. Žaidžiau gana tvarkingai visus mačius, visas varžovės priešinasi, bet aš jas įveikiau gana garbingų rezultatų, manyčiau, iš mano pusės. Tai džiaugiuosi, labai smagu iš tikrųjų, kai įdedi triūso ir paskui jis atsiperka prie varžybos. Ar nebuvo kažkokio atsipalaidavimo prieš finalą, nes finale labai norėjai žaisti su Baltarusia? Na, šiek tiek galbūt keista man buvo, taip staigmena, aš tikėjausi su Baltarusia žaisti, mergaitė Fefilova, bet neatsipalaidau gal dėl to, kad buvo labai įdomu. Aš nebuvau mačiusi šios varžovės, nebuvo tekę nei vienam etapė su ją pakovoti, tai žaidė tikrai išties labai neblogai ir jaučiau, kad vis šnapavo į nugarą, nors ir tas rezultatas buvo teigiamas mano naudai. Tai negalvoju, kad buvau labai atsipalaidavus. Tiesiog kaip tik netgi sakyčiau tokia įsitempus, kad juodo kamaliuko mušimas parodo, kiek nepataikiau, kad tokių, kur nu šiaip realiai mes jau tokius dažnai pataikom, kai žiūrėjom. Tai, bet viskas varko, aišku, čia buvo varžybos, paskui galima bus panalizuoti, jau treniruotėm, džiaugiuosi, pavyko. Šaunu dabar finalinį reikia pasiruošti Estijoje, kuris vyks. O žaidimas su vyrais, nepaslapys, mes kalbėjome, kad vakar taipogi žaidėjai ir vyrų turnyre ir gana įveikė keletą pajėgių varžovų, kaip tenai? Na, su vyrais iš tikrųjų pripažįstu, kad esu dar šiai dienai silpnesnė už daugelį šių, gal ne daugelį, bet sužaidžiau gana neblogai, vieną prieš vieną vaikinuką netgi pavyko iškovoti pergalę, dar tik tai pradėjau aš kovoti su vyrais, tai dar truputėlį reikia daugiau pasistengti, viskas bus geriau. Šiaip patiko, džiaugiuosi ir manau, kad tas mane išmoko ištvermės. Su merginom tikrai lengviau gerokai po to žaisti, nes gal galė per tą dieną tu daugiau susitikimų sužaidi, daugiau praktikos, labiau pripranti prie atmosferos visos, prie inventoriaus stalų, tai manau, kad viskas išeis naudą, nebijau aš jų ir manau, kad tikrai ateis laikas, kada įveiksiu. Ir gal netgi visus. Taigi, sveikinu su pergalė, Pijau, ir kaip tik ką tik prasitarėti, tai tavo pirmasis laimėtas finalas suaugusių varžybose. Tavo įspūdžiai? Žiauri, geri įspūdžiai tikrai, nes nesitikėjau net išeiti pusfinalio, dabar išėjau finalą ir dar laimėjau prieš labai patyrusį varžovą Henriką Strolį. Tai tikrai įspūdžiai lies per kraštus, nežinau. Labai. Na ir nežinau, tu nežinai, ar žinai, skaičiavai reitingo taškus, bet mes atsidėjom skaičiavom, tu dabar patekai į finalinį Baltijos lygos pūlo varžybų etapą. Patekau, man reikėjo išeiti į finalą, reikėjo antros vietos, bet kadangi užėmė pirmą, tai nereiks dar žaisti tokių kvalifikacinių varžybų. Tai jau patekau į finalinį. Na ir kuo skiriasi tas jaunimo žaidimas ir suaugusi pūlas? Na, manau, jaunimas gal dažniau klysta, dar trūksta jiem ten psichologinės problemos, o suaugusiai labiau patyrė, jau važinėja įvairius čempionatus, daugiau laiko žaidžia. Manau, tai lemia, kad suaugus lygis aukštesnis. Pats ką galėtum pasakyti jaunimas, pačiam kiek, 15 beros? 15, taip. Ką galėtum pasakyti jaunimui, ar nereikia bijoti, ar kaip? Nežinau, nereikia bijoti, žaidi savo žaidimą. Tiesiog daug treniruojasi ir pasieks rezultatų visada. O atvirai prieš finalą tikėjaisi tokios pergalės? Visiškai nesitikėjau, bet žaidžiau tiesiog savo žaidimą atsipalaidavęs, mėgavusi finalą. Nes pirmasis Baltijos pūlo lygos finalas, tai mėgavusi žaidžiau ir pasisekė.